Real playoff game. Details decided on the end. For this game, it's obvious that you need to make the shots. It's something what today didn't work. We just scored 3 out of 23, the same amount of the shots, and they make the shots. So what's big difference? Even though we had situations to get tied, but then some layups that we miss also. So, okay, details. And this is the first half. So we need to tomorrow a little bit analyze the game, and then on Tuesday go for the next fight. And what I said, you know, seems this season that we play better in Panevėžys than at home. Klausimas buvo apie pralaimėjimą ketvirtfinalio serijos starte, kas jį lėmė. Ką treneris sakė, kad na, tikrai atkaklios rungtynės, viską lėmė detalės pabaigoje. Taip pat krepšinis yra toks žaidimas, kur viskas priklauso nuo metimų. Šiandieną tai neveikia, nepataikėme metimų, panevežėčiai juos sumetė. Bet tai yra tik pirmoji serijos dalis. Rytoj darysime analizę, žiūrėsime, kas neveikia, kas buvo blogai. Ir stengsime antradienį išlyginti serijos rezultatą. Šiais metais Panevėžyje žaidžiame geriau nei namuose prieš Lietkabelį. Mentioned those three-pointing shooting numbers. Is it just only not making open shots, or there are other reasons why? Most of the shots we had open. We had open, so we were looking to create good open shots. We had it, and unfortunately today the ball didn't go in. So we were waiting for a long time. Evaldas Raulis to make his first own shot, and actually he's the only guy who make 2 threes, and one of the rest of the shots was from Ryan Taylor. But like I said, we had also some situations, layup situations, or 2-point range shots that could be in, but this day didn't work. Klausimas buvo apie tolimų metimų pataikymą, kodėl šiandieną tie metimai nesukrito, ar tai buvo dėl to, kad dėl ko nesutikti metimai, ką ten ir sakė, kad na, nemažai tų metimų mes metėme laisvi, bet kalba eina ne tik apie tritaškius, taip pat prametėme nemažai ir iš pokrepšio, ir iš vietinio nuotolio, atrodo, įprastą dieną tokie metimai turėtų sukristi, tačiau šiandieną kamuolys į krepšį tokiose situacijose nekrito. Ivan Vraniš came back to the court after 1.5 months. What can you say about his performance? He was in rotation today, and I think overall that his energy and everything what he contributed to the team was on the good level. So good to see him back. So also we'll see what he's capable to do on the next game on Tuesday. Klausimas buvo apie Ivaną Vranešą, kuris po pertraukos sugrįžo rungtyniauti. Treneris minėjo, kad taip, jis yra rotacijoje šiandieną. Matėme jo energiją, visą kitą, bet dar reikės pažiūrėti, ką jis galės duoti ir antrose rungtynėse. Lietkabelis, let's say, didn't have these good results to finish the regular season. How did you react to their form going into the playoffs? They had the problems, but everybody had the problems. This is, first of all, very very experienced, good roster team. They work together, most of the guys together, let's say, many years. And this is one quality of this team. Of course, we beat them twice, let's say, this year on their court. And this is something what is a pride of this team and character that is showed today, really. So all of them were really, really ready to hustle, to fight, and they show their quality. So you never let one team like that just go, you know. For sure that we expected this reaction. And we were ready for that, but like I said, details today was on their side. Klausimas buvo apie Panevėžio Lietkabelį, kuris neturėjo geros atkarpos, nežaidė gerų rungtynių iki atkrintamųjų, kaip treneris reaguoja į jų žaidimą prasidėjus atkrintamosioms. Ką treneris atsakė, kad visas komandos turi problemų, Lietkabelis taip pat dabar turėjo tų problemų, tačiau tai yra patyrusi komanda, tai yra komanda, kuri tarpusavyje, nemažai žaidėjai tarpusavyje žaidžia jau ne vienerius metus. Taip pat treneris išskiria tai, kad 2 kartus reguliariajame sezone pavyko nugalėti Panevėžio ekipą, ir natūralu, kad reikėjo tikėtis tokios reakcijos. Tai yra energinga komanda, kuri nori siekti revanšo. Treneris minėjo, kad jo komanda tikėjosi ir gavo tai, ko tikėjosi, tačiau, kaip ir dar kartelį pasikartojo treneris, viską lėmė detalės
ir tie nesumesti metimai. One positive thing, full house today in the arena. Can you describe how did it feel to coach a team? It was really pleasure to play today at home. You know, first of all, playoff game. You see how the atmosphere in the gym was. Everybody red shirts, great, great support. And we're going to go on Tuesday to fight, to give our really best to bring the third game at home and to have again fans here to support us and looking forward to for the next round. Klausimas buvo apie atmosferą šio vakaro rungtynėse, apie pilno išpildytas tribunas, ką treneris sakė, kad na, įspūdinga yra žaisti tokioje atmosferoje. Šiandieną visą Utenos areną nusidažė raudonai, raudoni marškinėliai ir trenerio pažadas žaidėjams, kad antradienį važiuojame į Panevėžį atiduoti visas jėgas, kautis ir siekti sugražinti seriją į Uteną, kad jie ir gali dar kartelį gretus rengti. You know, it's playoff, it's like always like tennis match now in two sets. We just won first one and I expect even harder game in 2 days and we will be even better than today if we wanna advance in semifinal. Klausimas buvo apie pergalingai pradėtą ketvirtfinalio seriją, ką treneris sakė, kad atkrintamas yra toks dalykas, laimėjom tik vieną iš, pasiekėme tik pirmą pergalę iš reikiamų dviejų, po dviejų dienų tikimės kur kas sunkesnių rungtynių ir turėsime žaisti geriau, jeigu norime žengti pusnalį. Sirvidis had foul trouble in first half, Aurelikas with four fouls, Maldūnas fouled out. How did you try to cope in these situations, what solutions did you try to find? Yeah, I mean, Sirvidis first half play just 6 or 7 minutes, 3 fouls, but okay, we have players who can play. For sure, we can survive in those kind of game. If you play like this with that intensity in defense, for sure it's not about foul trouble. This is not injuries. This is foul trouble. Okay, you can calculate, you can do something, and for sure you can survive. Klausimas buvo apie pražangas. Pirmą rungtynių pusėje Deividas ir Vydas surinko 3 pražangas. Taip pat Gediminas Raelikas surinko daug pražangų, Gabrielius Maldūnas surinko 5 ir nežaidė iki rungtynių pabaigos. Kokie buvo ieškomi sprendimai ir ką pavyko rasti? Ką treneris sakė, natūralu, taikant tokią intensyvę gynybą, tos pražangos, bet na, pražangos nėra traumos, tai yra, kaip sakyt, rungtynių dalis. Turi žaidėjų, kuriais gali pakeisti besibauduojančius krepšininkus ir treneris džiaugiasi to, kaip šiandien pavyko išspręsti tą problemą. Georgia Gagic was one of the main factors today. In what shape he came to these playoffs? I mean, in what shape? He also watched the game like me, so for sure he's not in best shape, but he's the guy with big heart and for sure he will fight, so in which shape? It's obvious that he's not in the best shape. Klausimas buvo apie Džordžą Gagičių, kuris šiandieną buvo vienas iš kertinių žaidėjų šioje pergalėje. Klausimas, kokia sportinė forma jis pasitinka šį ketvirtfinalio seriją, ką treneris atsakė, na, kad jis lygiai tiek pat matėt rungtynes, kiek ir aš. Galbūt jis nėra pačios geriausios formos, bet jisai kovoja ir atiduoda visą aikštelį. Before the playoffs, Lietkabelis didn't have good results. What was the biggest change in your eyes after this game? Yeah, we start playing defense like we can finally, and I mean today we were a team, so but like I said, it's just 1-0, okay, so we'll see how it will be on Tuesday. Klausimas buvo apie tai, kad Panevėžio CSKA, bet Lietkabelis iki atkrintamųjų nedemonstravo gero krepšinio ir kas šiandieną pasikeitė trenerio akimis, kad treneris atkreipė dėmesį, kad visų pirma mes pradėjome žaisti gynyboje, tai yra vienas esminis dalykas, šiandien atrodėme kaip komanda, tačiau treneris dar kartą pasikartojo, kad tai yra tik 1-0 ir darbas dar nėra baigtas. What are you expecting in that second set? I mean, we start from 0-0, I expect again, like, it's not time to make that tactical surprise, you know, like the coach said, what can be different. First offense on the game, first offense in third quarter, and that's it, about surprise. It will be very important how both team will rest and you know who will enjoy more and Tuesday he will win the game. Klausimas buvo apie tai, ko treneris tikisi antrose serijos rungtynėse.
Ką treneris sakė, kad na, tai yra per trumpas laikas treneriams, kad kažko nustebint, viskas priklausys nuo to, kaip komandos, tik kaip abiejų komandų krepšininkai pasilsės, kaip pasiruoštom antrosiam rungtynėm ir kas pasirodys geriau, tas laimės tas rungtynė. Lietkabelis today had very active support in Utena. What was your reaction to that? Yeah, they are, how to say, in all those bad period, they are, not in English, they are like a bright point, you know, like something that club must be proud of that, and we really appreciate their support, and now they really, like, I really can say that they are our sixth player. Klausimas buvo apie sirgalius, kurie šiandien tikrai triukšmingi buvo Utenos arenoje. Kaip treneris vertina tokį palaikymą, treneris padėkojo sirgaliams, kad jie nenusisuko nuo komandos net ir na, tuo sunkiu periodu, kuris buvo. Visada atiduoda visą energiją palaikant komandą ir šiandieną sirgali buvo kaip šeštas žaidėjas.